Sveiki, bičiuliai. Neveltui aš apsivilkęs, pasipuošęs žalia kalėdinė uniforma, nes artėja automobilininkų kalėdomis vadinamas renginys. Vos tik atšalo oras, jis ir artėja dažniausiai. Tai yra konkursas Lietuvos metų automobilis 2024. Konkursas rengiamas jau 27 kartą. Taigi startas yra šį trečiadienį, o gruodžio 1 jau žinosime visus nugalėtojus ir 10 nominacijų nugalėtojus ir net ne vieną, o 3 Lietuvos metų automobilius. Kad nesusisuktų galva, mes čia išsiaiškinsime viską studijoje su dviem tikrai protingais vyrukais, kurie daug įdeda darbo ir pastangų, kad Lietuvos metų automobilis būtų išrinktas labai objektyviai ir protingai. Ir taip pat užmėsiu dar meškerę, paintriguosiu, sužinosim, kiek dabar kainuoja nauji automobiliai, kiek gali skirtis to paties vieno modelio kaina, dvigubai, o gal mažiau. Taigi, aktualūs skaičiai visiems, kurie domisi automobiliais, tiek naujais, galbūt tiek ir naudotais. Mūsų svečiai, pristatau pirmiausia kolegą iš kairės pusės. Tai yra konkurso Lietuvos metų automobilis komisijos narys, vienas iš 10 apaštalų, žurnalo Autobild redaktorius ir televizijos laidos Pakvaišę dėl ratų vedėjas Vitoldas Milius. Sveiki. Ir žmogus orkestras, automobilių fotografas, bandytojas, rašytojas 15 min autorius Justas Lengvinas, taip pat konkurso Lietuvos metų automobilis komisijos narys. Sveiki, gera grįžti studijai. Smagu jūs matyti ir dabar jau turime 30, jau aiškus yra sąrašas, turime 30 automobilių. Noriu pirmiausia paklausti, Vitoldai, jūs tai ar jau žinot, kas čia tikrai galėtų laimėti, nes kai kurie žiūrovai, skaitytojai sako, tai jūs jau iš anksto žinojat, kas laimės. Ir kitas klausimas, 30 automobilių, bet jūs jau neberinksite septintuko, o rinksite automobilius trijose skirtingose kategorijose. Tai gal gerai, Vitoldai, pradėk. Tu čia vyriausias iš mūsų labiausia patyręs. Kodėl 3 automobilių grupės? Kodėl tokia naujovė ir ar jau žinai, kas laimės? Tai žiūrovai geriausiai visada žino, jiegi visą laiką pasako, kad tai viskas aišku, kas daugiau sumokėjo, tas ir laimės. Tai aišku, kad kas daugiau sumokėjo, tas ir laimės. Tai ta linksma gaida, pereinam prie rimtesnių dalykų. Iš tiesų, kodėl pereita prie 3, na, sakykim, metų automobilio nominacijų, tai turbūt tam, kad galbūt šiais metais pirmą kartą pasibandyti, kaip tai yra iš tikrųjų, nes daugelė pasaulio šalių taip vyksta. Daugelė pasaulio šalių metų automobiliai vyksta ne vienoje kategorijoje, ne vienoje grupėje. Man vis dar tenka ir šiuo metu dalyvauti mūsų Autobild grupės Golden Steering Wheel konkurse ir tenai yra 7 berods grupės išskirstytos ir lyginami pakankamai panašus automobiliai kiekvienoje grupėje. Jie nėra suskirstyti taip, kaip mes suskirstėm pagal piniginę išraišką, ten yra tiesiog pavadinimais einama, bet tos rinkos iš tikrųjų yra didesnės, jos turi daugiau galimybių, sakykime, ten kokia sportiško automobilio, ne sportinio, bet sportiško automobilio klasiai, ten rungiasi Ferraris, ten Lambo ir ten McLarenas, ane? Nu dabar pavaikščiokim čia mes po turgų, kaip sakoma, ir paieškokim tų McLarenų Lietuvoje, bus sunkiau surasti, ne? Tai mes, reiškia, tam tikrų dalykų mes Lietuvoje neturime, tai mūsų tas sprendimas buvo pasidaryti tas klases, kad lygintumėm šiek tiek labiau lyginamus dalykus negu iki šiol, nes tos žirklės, taip vadinamos, jos buvo labai didelės ir tikrai kiekvienas iš tų automobilių buvo vertas ten ar laimėjimo, ar dar kažko, ar paminėjimo, bet vis tiek galėjo laimėti tik vienas. Tai dabar truputėlį yra, nežinau, kitaip ir galbūt, nežinau, daugiau laimingų. Tai dabar automobiliai yra suskirstyti pagal kainą, tai pirma grupė iki 39 999. Čia yra jūs tai skaičiuojama bazinė automobilio kaina, ar jau kaip negražiai lietuviškai, bet su visais priedais, pribambasais? Jo, šitoj vietoj kaip skaičiuoti ir kaip skirstyti buvo ilgos diskusijos, nes vieni automobiliai prasideda ties kažkokią sumą ir top geriausia komplektacija baigėsi labai toli. Nuo tos sumos kiti beveik nesiskiria. Bet nusprendėm, kad skirstome į kategorijas pagal bazinės komplektacijos kainą.
tik, tarkim, yra, nežinau, Peugeot, pavyzdžiui, tas pats automobilis gali būti ir benzininis, ir įkraunamas hibridas, ir elektromobilis. Tai jeigu elektromobilis, tai elektromobilio bazinė kaina, jeigu benzininis, vidaus degimo variklio, tai, tai jo bazinė kaina, nes tai esminis skirtumą lyg ir sudaro. Tai nebuvo lengva nuspręsti ir tikimės, kad gerai čia nusprendėm šitaip skirstyti, tai bazinės kainos ir, ir, ir tas lenksis toksai aukštas parodo dar, kad rinka pasikeitė šiaip kainų automobilį. Tai 39,999, tai čia pigiausi automobiliai, reiškia iki 40 tūkstančių, iš esmės pigiausia antra grupė iki beveik 50 be 1 euro ir trečia jau nuo 61 tūkstančio iki 180 tūkstančių. Tai va, trys grupės, tai bus dabar šiek tiek objektyviau, ar ne? O kiek, jeigu jau pradžioje taip suintrigavau, kiek gali to paties automobilio kaina skirtis, to paties modelio? Nes, tarkim, Justas nusipirks kokį nors, na, minėtas Peugeot ir Vitordas nusipirks tą patį Peugeot, netgi tokios pačios spalvos, bet kiek gali maždaug skirtis jų kaina, jeigu komplektacija, jėgainė yra visiškai kita? Bent jau pagal sąrašą tų, kas dalyvauja konkurse, turim kainų skirtumus pateiktų automobilių nuo bazinės kainos, kurios sviruoja tarp 8 procentų iki 60 kažkelių procentų. Tai, tai gali beveik dvigubai skirtis pakomplektavus gerai automobilį, sudėjus visas varneles, aparatūras geras ir, ir patogias sėdynės. Kainos skiriasi smarkiai, o, o kiek tai tūkstančiais išsireiškia, tai priklauso kuriam, kurioj kategorijai. Kurioj kategorijai. Bet, bet yra, yra tokių, nežinau, tokio, kur jeigu žmonėm bendram supratimui, kad sakykime, jeigu tu perki kokį nors automobilį, kurio yra visos trys versijos. Tai yra įprastas benzininis, tiesiog paprastasis benzininis, tada įkraunamas hibridas, nes neįkraunamas hibridas gal skirsis ne tiek daug, įkraunamas hibridas ir toks pats automobilis, varomas elektra, vien elektra. Tai sakykim, čia taip kaip išvardinau tą eiliškumą, taip ir yra, tas yra pigiausias, tas yra brangesnis. Na, pagal modelius bent jau, na, sakykim, to paties minėto, jeigu kokio Peugeot paimsi, tai skirtumas tikrai tarp įprasto benzininio, tokios pačios komplektacijos su tom pačiom sėdynėm ir visais kitais dalykais, reiškia, nuo to plug-in hybrid skirsis apie 10 tūkstančių. 10 gali būti ir truputėlį daugiau, 10-12 tūkstančių priklausomai nuo modelio. Tai va čia irgi žmonėm pagalvojimas, ar tau reikia, ar nereikia įkraunamo hibrido, tai kad tu galėtum važiuoti, na, sakykime, mieste kiekvieną dieną vien elektra, arba tos degalų sąnaudos tikrai būtų ženkliai mažesnės mieste, jeigu netingėsi įkrauti, beje, tą irgi reikia padaryti. Užtrunka šiek tiek. Jo, tai, tai reiškia, tai tada to automobilio kaina yra tokia. Ir Lietuva yra šiek tiek, nu, ne vien išskirtinė, bet bent jau skiriasi nuo kai kurių valstybių, kad plug-in hybridui, tam įkraunamam hybridui nėra jokių valstybinių, na, saldainiukų, kaip sakyt, nieko neduoda, niekur negalima važiuoti, nei statyti automobilių nemokamai mieste. Nu, tai reiškia, kad irgi tas 10 tūkstančių, tai sumokėjai ir turbūt turėsi atžaisti per degalų sąnaudas ir ten elektros kainos santyki kažkokį. Na, o elektrinis automobilis, toks pats elektrinis automobilis, panašiai taip pat atrodantis, kainuos dar daugiau. Tai ten irgi priklausys, kaip jau ir minėjo Justas, ten šiek tiek ir nuo baterijos dydžio ir visokių kitokių, nes net ir elektromobilis dar taip pat atrodantis vienas nuo kito gali skirtis pakankamai stipriai, nes elektromobilis atrodo toks kaip ir nesudėtingas daiktas, elektrinis variklis važiuoja, bet ten gali būti keli elektriniai varikliai. Baterija yra brangus elementas automobilyje ir jis gali stipriai skirtis, tai tada skiriasi ir nuvažiuojamas atstumas. Ir vienas elektromobilis toks pats, va, taip pat atrodantis kainuoja tiek, kitas gali irgi 10 tūkstančių daugiau kainuoti. Beje, buvo paminėtas vienas prekės ženklas, kad būtų objektyvu, ekrano kampe jūs matote besikeičiančius vaizdus, sudėliojau visus pretendentus, kad jūs pamatytumėte bent jau vizualiai, kaip jie atrodo, nuo daugiau galite be abejo rasti Gazas LT 15 minučių specialiai rubrikoje Lietuvos metų automobilis, bet Gazas LT bus trumpoji nuoroda, ten rasite viską apie konkursų Lietuvos metų automobilis, o jūs tai dabar jau tavęs noriu klausti, na, daugybė yra ir tokių nebrangių automobilių, na, Dacia ar kiti modeliai, ar įdomu juos bandyti, testuoti, nes taip,
tie automobiliai, kur nuo 61 tūkstančio, tai turbūt kiekvieno svajonė yra juos pavairuoti, paspausti šiek tiek. Beje, tuo pačiu gal paklausiu, ar jūs draskote automobilius, ar pjaunate juos, ar važiuojate švelniai, ta prasme, taupydami padangas ir taip toliau, ar išbandot labai ekstremaliai. Ir ar įdomu? Įdomu. Iš tikrųjų, atsidarę sąrašą, nu, ten turim ir Porsche, ir galingą Audi, ir ko tik ten neturim, bet labai dažnai norisi išbandyti pigiausius arba rečiausius, tai man atrodo, rečiausi modeliai iš mūsų sąrašo yra buvęs SsangYong, dabar KGM automobilis iš Pietų Korejos. Tikrai buvo vienas pirmųjų, kur skambinau dileriui, sakiau, noriu, įdomu. Tai turbūt kuo daugiau automobilių išbandai, tuo daugiau įdomumo kiekviename gal pamatai. Ir tie pigesni, jie dažnai turi kažkokį žavesį. Kažkokį žavesį, taip. Nes kuo einam aukščiau, kuo brangiau, tuo tie automobiliai viską daro geriau. Ir galų gale tarpai tarp vieno ir kito tampa tokie maži, kad nu, juos norint išvelgti tikrai reikia tūkstančius kilometrų būt pravažiavus, ką turbūt visi komisijos nariai yra padarę ir mes matom tos skirtumus, bet ne ką mažiau ar daugiau žavesio turi brangus ir pigus. O dėl draskimo, nu, sėdinės nei vienos dar nesudraskim, bet kažkaip norisi matyti jau gal išauktas tas laikas, kai kiekvieną reikia spausti ir gazuoti ir norisi automobilį bandyti taip, kaip gamintojas jį sukūrė. Ir lyg ir įprasta, bandant automobilius ar ten skaitant apžvalgas kažkokių kitų apžvalgininkų, ieškoti, nu, ar jisai sportiškas, ar jis tenai posūkyje gerai stovi, bet ne visi tą turi daryti ir ne visi turi būti sportiški, kiti yra sukurti būti nuobodus, bet labai geri, tai taip ir testuoji. Tai sakykim, nu taip, pasiimsi ten Porsche ar kitą su RS, S ar M su dideliais stabdžių būgnais, diskais, taip, diskais nebūgnais. Tai faktas, tu vieną kitą kartą ten paspausi, nes jis ten buvo sukurtas, bet su tuo, kur ekonomiškas turi būti, pažiūrės, ar jis tikrai ekonomiškas, ar talpus ir taip toliau. Ir galų gale pavažiavus su ekonomišku ekonomiškai, o su tuo greitu ir galingu greitai ir galingai, aš vis tiek galų gale važiuoju taip, kaip važiuoju su savo kasdieniu automobiliu, tam, kad pamatyčiau, kiek tą automobilį natūraliom sąlygom kažkokiam. Tai ir tie test drive'ai geriausi yra, kai tu turi daugiau valandų, daugiau dienų ir visai prasivažinėji. Ir pamatai visas pusės to charakterio automobilio. Gal apie techninę bandymų pusę Vitoldo paklausiu. Jūs automobilius bandote, tarkim, Bukiškyje esančioje Vilniaus automechanikos ir verslo mokyklos autodrome, šlapios dangos besisukantis būgnai Druskininkų Lietuvos sporto centro komplekse ir taip toliau, ir taip toliau. Kokius jūs naudojate įrankius, kurie leidžia objektyviai nuspręsti, kuris automobilis geriau stabdo, kuris greitėja, kuris stabilesnis ir taip toliau? Nu, tai mes, tai reiškia gal net ne visai mes kartais, o mes visą laiką pasikviečiam į pagalbą žmonės, kurie gali ką nors matuoti, kas yra normalu ir tai yra tokia pasaulinė praktika, kad nereikia vaizduoti, kad išmanai viską geriausiai ir vis tiek ten tie centimetrai ar stabdymo kelio ar dar kažkokie, jie yra turbūt svarbus ir juos reikia matuoti matavimo būdu, mes šiandien būtinai matuotojai esam, tai reiškia pasikviečiam ir Vilniaus technikos universiteto žmonės, mokslininkus, kurie užsiema moksliniais tyrimais, jie mum talkina. Pasikviečiam ir Tiuflitos, sakykim, tiek pasiremiam jų baze, tiek žmonėmis, tiek kompetencijomis. Tai mūsų pačių, galbūt jau kaip komisijos narių testai, tai dažniausiai turbūt yra pakankamai įprasti. Aišku, kiekvienas komisijos narys yra testuotojas, žmogus, profesionalas, kuris pats sau turbūt išsirenka, nežinau, scenarijų, pagal kurį jis nori tuos automobilius bandyti. Kaip jūs tą sakė, kiekvienam dar atskiras turbūt scenarijus yra sukuriamas. Gerai yra tai, kad mes visi esam skirtingi ir būdami skirtingi turim galimybę kartu bendraudami, pasikalbėdami, kartu pavažiuodami ir besikeisdami tais automobiliais, keistis ne tik automobiliais, bet ir nuomonėmis. Tai čia yra gerai, tai aš tikrai aš galiu prisipažinti, aš pavyzdžiui,
aš toks vairuotojas, tai aš ten galiu pasakoti ilgai, kaip ta mašina važiuoja, kaip ten ką. Aš pamirštu, visą laiką pamirštu atsisėsti į galinę sėdynę. Aš ten niekad gyvenime nevažiuoju. Ir, bet tai yra svarbu, nes žmonės, kai renkasi automobilius, kreipia dėmesį į tai, kiek yra vietos, arba ten kokio dydžio bagažinė. Man ten 100 metų kokia ta dydžio bagažinė, bet yra mano kolegų, kurie visą tai sužiūri. Arba, sakykim, mes turbūt visi... Žinom, kad yra labai svarbu tas junglumas, ane, arba kiek ten kokių ekranų ir kaip jie gerai valdosi, bet svarbu skirtingai, vienam labai labai svarbu, kitam labai vidutiniškai svarbu, prisijungiai veikia ir ačiū jiem. Tai va, tai kiekvienas turėdamas savo kriterijų sąrašą, savo na, tam tikrą dizainą to testavimo, bandymo, sumetus visą tai į krūvą ir būnant toje stovykloje, kada mes galim kartu bendrauti ir šokti iš vieno automobilio į kitą, Tai tikrai čia yra didžiausia dovana ir geriausias dalykas, nes dauguma iš tų automobilių būna jau išbandę ir prieš tai, bet niekada nesudėję jų į vieną krūvą vienu metu. Nes jeigu tu pavasarį bandėjai ten kažkurį tai iš modelių, o kitą rugsėjo mėnesį, nu niekaip. Jokių šansų nėra, čia gali būti koks nori genijus, nebeatsimeni tiesiog tų dalykų, kad tiesiogiai sulyginti, tai čia, būnant toje stovykloje, visą tai galima padaryti. Tai vat, o pasitelkiant tuos žmonės, kurie turi tų papildomų kompetencijų, kurių mes nebūtinai ir turim ir sakom, kad turim, tai jie mum tikrai labai daug talkina su savo žiniomis, arba ten, sakykim, kaip Audrius Sutkus turi padaręs tam tikrą įrangą, kurios pagalba gali išmatuoti būtent, reiškia, tų 4VD sistemų veikimą. Kaip tu išmatuosi? Tu gali ten pabandyti, nu tu niekad nerasi lygiai tokio paties atstumo, tokios pačios vietos, kad ten viską, kad išmatuoti. Taip, mes subjektyviai, netgi tose slidžiose dangose, mes galim pajausti, kad vienas automobilis truputėlį vienaip. Ten dar yra ne tik, mes, reiškia, turim tarsi ir vienodas padangas, kontinentalis yra mūsų metų automobilio padanga, bet automobiliai elgiasi nevienodai, reiškia, toje slidžioje dangoje. Tai ten daugybė kriterijų, su kuriais įdomu dirbti ir kuo daugiau tų žmonių, padinkim iš šono, yra tų žmonių turinčių specialią įrangą, specialias žinias, tuo mum yra įdomiau, tuo mes labiau kaip komisijos nariai irgi praturtėjom. Labai išsamus objektyvus atsakymas, nes ir rinkimai yra labai objektyvus, kaip Vitoldas sakė, 10 skirtingų žmonių, kurie susieina vienas priekiniai, kitas galiniai sėdiniai, sako galiniai sėdiniai triukšmas arba vibracijos ir taip toliau. Bet jūs tai, tavęs norėčiau paklausti, Lietuva yra tarsi naudoto automobilių šalis. Ir skeptikai dažnai sako, tai kam išrenka tuos naujus automobilius, mes vis tiek daugiausia tai važinėjom naudotais. Tai kokia yra visuomeninė nauda? Ką pasako šitas konkursas? Kokios informacijos gali gauti tie žmonės, kurie galbūt ir važinės tuo naudotu automobiliu po 3-5 metų? Aš manau, jeigu rinksis 3-5 metų automobilį iš viso turgaus automobilių, tai visai nieko bus atsiversti rezultatus ir pažiūrėti. Jeigu jisai laimėjo, tai matyt, kad jisai tais metais buvo kažkuom pranašesnis. Ir apie tos naudotus gal aš taip noriu tikėti, kad vis daugiau žmonių renkasi naujesnius automobilius, galbūt kartais naujas ir tampa geresnių pasirinkimų mokėti leasingą nei remontuoti seną. Nežinau, bet čia matyt asmeninė kažkokia tai išvalga. Manau, kad čia patariamasis toksai rezultatas ir, sakykim, anksčiau rinkdavom top 7, tai nereiškia, kad tik vienas geras iš jų būdavo, kuris laimėdavo. Tai tie top 7 jau yra daug verti pasižvalgymo ir pabandymo. Tai reikia tai kaip rekomendacinį tokį dar vieną draugo patarimą pažiūrėti, ką čia mes išrenkam. Na, iš tikrųjų, daugybė svarbių mokslinių renginių vyks. Vitoldas minėjo ekspertus, kurie dalyvauja, tai taip ir Tuvlita, ir Vilnius Tech, ir daugybė kitų žmonių, kurie yra mokslininkai, kurie ne žurnalistai, bet mokslininkai, jie čia dirba, dalyvauja, renkant. Ir taip pat, tik priminsiu, plug-in konferencija vyks 15 dieną. Tai
Tai yra didžiulis renginys nuo 9 ryto iki 5 valandų vakaro, kuriame kalba ir draudikai, ir automobilių kūrėjai, ir dizaineriai, tokių Lietuvoje taip pat turim automobilių dizainerių. Ir turbūt dar Vitoldo norėčiau paklausti apie objektyvumą, kadangi mes pradėjom kalbėti, ar galima sakyti, kad mūsų Lietuvos komisijos rinkimų rezultatai labai dažnai sutampa arba yra artimi su kitų šalių, su Europos, su pasaulio rinkimais, nes automobilių modeliai ne visada gal sutampa, ne visuomet tuo pat metu atkeliauja į rinkas ne vienu metu, bet ar panašiai mes nusprendžiam, mes lietuviai? Šiaip visi šitie konkursai, visi metų automobiliai, tikrai nemažai šalių tą konkursą turi, gal net, galima sakyti, visos labai nevienodai, turbūt nevienodam lygmenyje. Man yra tekę dalyvauti, turbūt, nu dabar nežinau, kiek čia tų šalių Vokietijos, Kinijos, Indijos, Rumunijos, Moldovos ir... Nežinau, ir kadangi yra kaimininė Latvija, tai žinau, kaip ten vyksta ir Estija, žinau, kaip vyksta, nors nebuvau tenai komisijos nariu. Iš esmės, vyksta ganėtinai ir panašiai, ir skirtingai. Yra nemažai tokių šalių, kur komisija yra labai didelė, marga ir spalvinga, bet ten reikia pasižiūrėti į tai, kokį svorį kas turi. Reiškia, kad nu, jeigu tu prikvieti 100 žmonių, bet jiem duodi tik tai vieną balą, ten sakykime, o kitas vienas žmogus turi 10 balų, tai jų tu, ta reikšmė gal nėra tokia didelė. Iš esmės vyksta ganėtinai panašiai, nes kriterijai yra panašus, nes tuos kriterijus šiek tiek diktuoja automobilių pramonė. Nu, nėragi čia kažkokio tai stebuklo. Tai, kas svarbu žmonėm, taip automobilių pramonė gamina automobilius, taip mes kaip komisijos nariai juos ir vertiname. Taip lygiai taip pat kitos tos komisijos, kitų šalių irgi vertina panašiai. Ir aišku, kad mes turėdami visur daug draugų, pažįstamų, galėdami dalintis tiek savo schemomis, sakykime, ir architektūrą to viso renginio, lygiai taip pat paimdami iš jų, gal pagalvojimui, kad va, kaip ir šiais metais, sakykime, mes kažką tai keičiam. Mes visą laiką kažką tai keičiam. Kiekvienais metais ieškom, kas naujo, kas pasikeitė tiek automobilių rinkoje, tiek automobilių pramonės galvojime. Ir aišku, kad visą laiką bandom padaryti taip, kad tai būtų objektyvu, kad tai padėtų žmonėm. Aš tai manau, kaip jūs tą sakėte, tiesiog renkantis automobilį. Jeigu mūsų konkurso rezultatai padeda bent pagalvot arba bent jau giliau pasidomėti daugiau, tai tas pasirinkimas bus geresnis. Nes jeigu jums, kaip sakiau, nesvarbu bagažinės dydis, tai kam jūs kreipiate dėmesį į tą bagažinės dydį? Arba kad ten grožis koks nors, tai man gražu bus vienoks, ten kažkam kitoks. Tai reiškia, tie savi kriterijai, o ten vis tiek yra kriterijų toks tam tikras kratinys, darinys, jie padės išsirinkti tiesiog savo tinkamesnį automobilį. Aš tik noriu priminti, kad taip yra renkami nugalėtojai trijose kategorijose, taip pat yra ir 10 nominacijų, tai yra elektromobilis ir tautos automobilis, už kurį galėsite balsuoti portale 15 min, rubrikoje Gazas, jau nuo šio trečiadienio, nuo 25 dienos, metų inovacija, metų saugiausias ir taip toliau, taigi 10 nominacijų ir 3 grupės pagal kainų rėžius iki 39 999, iki 49 999 ir nuo 61 000. Taigi turėsime 3 Lietuvos metų automobilius. O šiandien apie šį konkursą mums pasakojo svečiai, ekspertai, komisijos nariai Vitoldas Milius ir Justas Lengvinas. Ačiū Jums, kad buvote kartu su mumis. Priminsiu, konkursas Lietuvos metų automobilis 2024 startuoja trečiadienį 25 dieną. Visą informaciją sekite naujienų portale 15 min.lt rubrikoje Gazas. Ačiū visiems žiūrėjusiems, geros dienos.